Na, dabar tai tik po 8 valandos ryto ir dar nežinau, ką darysiu šiandien. Na, pirmiausiai, galbūt eisiu, nueinu į kavinę ir truputį, padirbsiu ir, galvosiu tada, ką darysiu. Na, iš tikrųjų, tikėjausi, kad oras būtų blogesnis, bet dabar nėra taip blogas, net yra, truputį matomas geras oras ir nėra taip šalta. Na, Pekine buvo, maždaug minusas 10, dabar tai, nežinau, galbūt maždaug nulis, galbūt nėra šalta. Na, dabar tai labai jauku. Labai jauku, nėra dar daug žmonių ir nėra šalta. Faina, viskas geras. Na, labai gražiai papuoštas miestas. Na, kalėdoms. Na, čia yra naujojo pasaulio gatvė. Labai gražiai atrodo. Na, kiek prisimenu Ferrero Rocher. Na, nežinau kaip skaityti, bet yra galbūt, kiek prisimenu šokolados prekybos ženklas ar ne. Na, galbūt yra reklamas ar kažką, galbūt, nežinau. Na, ir užėjau pas Green Cafe Nero kavinę. Ir čia yra pyragas, lenkiškas ir cappuccino. Šitas pyragas yra tradiciniai lenkiškas ir tai vadinasi piernik. Labai kvapus, gerai kvapa ir geras skonis. Na, aš tik išėjau iš kavinės ir oras tapo blogesnis. Na, kur išnyko gedras tangus? Na, dieve, ir dabar daug šalčiau nei ryte. Aš dar nepasiruošęs šalčiui. Labai šalta. Na, dabar aš negaliu patikėti, kad per kelias valandas oras, reikšmingai pasikeitė. Visiškai kitas oras dabar. Pyragas ir cappuccino. Na, kavinėje lauksiu iki kada sustosios sniegas. Na, tai yra pyragas su, nežinau kaip lietuviškai. Na, apie 30 minučių, praleidžiu laiką kavinėje, tam gronco policam, ir, oras pagerėjo, bet pučia labai stiprus vėjas. Na, šiandien tai apskritai oras yra labai permainingas, dabar, vėl truputį dabar sninga arba lyja, aš nežinau, ar tai sniegas ar lietus. Na, todėl šiandien visą dieną būsiu apskritai viduje. Ir dabar einu į muziejų. Na, dabar ieškoju muziejus, kuriame galima sužinoti apie gyvenimą Lenkijos Liaudies Respublikos metu. Na, nors čia netoli neturi būti. Ir dabar ieškoju. Nežinau, kur yra. Na, turi būti čia. Gal. O čia yra.
Na taip atrodo muziejaus vidus. Na, čia yra tualetas ir... Na, net tualete yra tokie plakatai. Na, apskritai čia labai daug. Na, plakatų iš Lenkijos, na, Liaudies Respublikos. Irgi yra nuotraukos. Na, čia galbūt yra nuotraukos, kai buvo komendantos valanda Lenkijoje. Yra tankas. Na čia yra konstitucijos aikštė. Ir čia yra nuotrauka. Čia yra ta pati vieta. Na čia yra pažymėjimas. Čia yra laikraštis, mokytojų balsas apie Stalino mirtį. Na, rašoma, kad didžiojo Stalino širdis. Na, sustojo. Na, čia yra banknotai, na tai pinigai iš tų metų. Ir didžiausias yra 10 000. Tai labai didelis. O dabar tai didžiausias skaičius, tai 500, todėl labai daug didesnis. Čia yra gyvenamojo namo, na, kambarys, na, Lenkijos Liaudies Respublikos metu. Na, čia yra virtuvė, labai maža. Ar kažkada, na, Lietuvoje atrodo panašiai, na, kai buvo, na, Tarybų sąjungoje? Nežinau, jeigu žinote, galite prašyti komentaruose apie gyvenimą Tarybų sąjungoje, ar tai panašus gyvenimas, panašus kambarys? Na, man labai įdomu, kaip atrodė Lietuvoje tada, tuo metu. O 90-ieji, na, tiek produktų galėjo gauti kiekvieną mėnesį. Na, tai atrodo labai mažai. Ir čia produktai iš kada? Galbūt 1810-ieji. Čia yra kinas, galbūt tuometinis. Thank you.
buvo labai įdomus muziejus. Na, rekomenduoju. Na, čia yra mano šiandienis hostelio kambarys. Na, kol kas dabar tik vienas žmogus. Na, pačiame kambaryje. Na, tikiuosi, kad nebus daugiau. Na, nuo dabar nežinau, ką darysiu. Na, jau beveik dar prieš keturią valandą. Todėl, nežinau, galbūt kažką einu valgyti, pavalgyti ir, na, sugrįžtu čia kiek greičiau, nes rytoj, iš ankstų ryto, turiu traukinį į Kauną, todėl man reikia miegoti gerai ir anksčiau. Na, todėl einu kažką pavalgyti. Na, šiandien visą laiką sninga, na dabar irgi daug sninga. Ir man nenorisi išeiti, bet man reikia kažką pavalgyti. Na, šisos tik hostelis yra įsikūras miesto centre, netoli stoties. Na, tik galbūt 5 arba 10 minučių nuo centrinės stoties. Na, buvo labai skanu, tik aš užmiršau filmuoti pačio restorano. Na, galbūt rytoj parodysiu, jeigu dar paminėsiu. Na, jau kuris sugrįžtų į kambarį ir mėgosiu. O čia yra restoranas, kuriame valgau vakar. Tel Aviv Urban Food. Labai rekomenduoju. Na, daug čia dovanų. Na, buvo labai, labai skanu. Ir ne taip brangu. Sveiki visiems. Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos. Ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū.